Važiuok, leiski žemyn ir paskui gazą nuo galo, kelk priekį. Važiuok. Iškart, na. Bet ant galo dugna. Vary. Vary gazą normalų ant galo, kad būtų ten priekį. Važiuok, kurva. Nu vary, pagaus tave, Dariau, važiuok pagaus, gaudiki, Dariau. Maladies, šaunuolis tu, šaunuolis, bičiulė. Kaip tau sekas, važiuok, Dariau, maladies. Kurva, Dariau, čia smirčiu, kaip, blėt, jaučiu. Apsišykia, tau.